princas gyveno mažytėj, mažytėj planetoj, kuri buvo tokia maža, jog kai žiūrėjai dangų naktimis, jos net neįmanoma buvo matyti. Jis buvo labai vienišas. Vienintelis jo džiaugsmas buvo per dieną matyti 46 saulėlydžius. Bet štai vieną kartą jis pastebėjo, kad į planetą vėjas atnešė kažkokią keistą sėklelę. Ir pradėjo aukti nematytas augalas. O viršūnėje ėmė skleistis didelis, gražus, raudonas pumpuras. Ir mažasis princas nusprendė, kad čia pasirodys kažkoks stebuklingas regėjimas. Taip ir buvo. Vieną rytmetį, kaip tik saulėje tekant, rožė įsiskleidė ir tarė žiovaudama. Ak, ką tik pabudau? Aš dar visą susiteršysiu. Kokie jūs nuostabi, neištvėrė jis. Ar netiesa? Ir gimiausi iki su saule. Jis suprato, kad ji nėra labai kukli. Bet ji buvo tokia jaudinanti. Rodos jau metas pusryčiauti. Gal malonėtumėt pagalvoti ir apie mane? Sutrikęs jis greitai nubėgo, atsinešė laistytuvo tyro vandens ir pagirdė gėlę. Ir pradėjo jinai kamuoti, bet kiek įtarė savo tuštybę. Štai kartą kalbėdama apie savo 4 spyglius, ji pasakė. Tegu ateina tie tigrai su savo nagais, nebijau aš jų. Mano planetoje tigrų nėra, o be to tigrai neėda žolės. Ak, aš visai ne žolė, pasipiktino rožė. Tigrų aš nebijau, bet aš nepakenčiu skersvį. Pas jūs čia labai šalta. Vakare uždėsite ant manęs gautą. Čia taip viskas prastai įrengta. Ten, iš kur aš atvykau, ten buvo. Ir jį nutilo, nes jį buvo atvykusi sėklos pavidalu. Ji nieko negalėjo žinoti apie kitas planetas. Dabar iš širmo pagaliau, aš buvau jos dainas. Bet jūs pradėjote su manimi kalbėti. O tada ji labai užsikosėjo. Bet ne dėl slogos, o dėl to, kad jį pradėtų graužti sąžinį. Ir taip mažasis princas ėmė jaustis labai nelaimingas. Ir jis nusprendė iškeliauti, palikti savo rožę. Ir kai jis paskutinį kartą pagirdė ją šaltinio vandenį ir norėjo uždėti gaubtą, jis pajuto, kad jam nori verkti. Lik sveika, gėlė neatsakė. Lik sveika. Ak, aš myliu tave. Prašau man atleisti, aš kalta, kad tu šito nežinoji. Bet tu buvai toks pat kvailas, kaip ir aš. Pasisteng būti laimingas ir padėk į šalį tą gaubtą. Nereikia man jo, bet vėjas naktį. Ne tokia aš jau sušalusi. Man bus gera naktį nuo gaivaus vėjų. Aš gėsiu gėlė. O šiaip, kasgi mane belankys? Tu būsi toli. Na, nusprendė iškeliauti, tai ir keliauti. Ko taip delsi, tiesiog pikta, eik savo. Ji nenorėjo, kad jis matytų ją verkiant, nes ji buvo tokia išdidi gėlė. O kai vėliau mažasis princas pasakojo savo istoriją, jis taip pasakė. Nieko aš tada nesupratau. Man reikėjo nekreipti dėmesio jo žodžius, man reikėjo tik gerėtis ją, kreipti jos aromatą, ji buvo tokia nuostabi. Bet aš buvau per jaunas, aš dar nemokėjau mylėti. Thank you.
Mășcoră. Bravo! Bravo! Draga! Ai! Ну ты че, ой, он сито щекистся, не? Я ой, не щекист. Ты то. Паша, а сейчас уже мы идем сюда еще. А ты что хранишь, а майтишка? Не супрон. Да джига, ну того плавка я спать. Такие под как моншу не лямики. Мона? Turėjau kasas, bet kad paskiau nusikirpau, mamai... A kaip matau, kaip matau? Mamai? 15. 10. I dar 5. Žina, ką tau vardzi? Nu? Tai čia mes nerozumėjom. Nu, Antans, Petrus, Nikolajus... Jau ne Slavikas, nu? Ai, Slavikas, ne? Slavikas, žinokom, tu dabar viškia pasitės, gerai? Aš papasakos iš žmonėms, žinai, dėl ko aš čia tu jau, ne? Kalbėk. Gerą, tu suprasi, Slavikai, aš apie meilį papasakau. Aš tave myliu. Nesaky garsą. Ne, aš tave myliu. Ну, я уж там попасаюсь, как он или не дар сайт, кому не мил, как если тут шесть. Во, бо, тей, мона, а сейчас нашла и тяне. Мон папу нельну спирику не гаек штерклис. Он ж был вяжес, пос карета стучес, близкотес. Во, мамарь, мон мерька, мон был куке кетурь метеле. Bet ako negaikštėnė, tūti buvo gera, kad ant padėjai 2000 rublių į banką. Kad aš jau bus panelė, nu, kad aš jau gaučiau ger kavą ir ger vyrą. Vo, ką žemės jaus. Nu, vo, o dabar šitą, ant mūni taisi mokyteis pas audėjai tokį garžį Petrunėlį. Audėjai jos amatą, man didelė patinks su staklėm. Pikš, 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 taip didelė, gražiai išėjai. Vo, įvedė esam dvi mokynis. Ir Veronika, nu, ant jau sumėtus mergį šitą, vat to, anon tai galėtum įsimėdė, ant jau įtėto jaunikį žemės. I ta Veronika, vakar, kad Petrunėlį išvažiavo mūsų tą mokytoją, išvažiavo į laidotojų senos brolis pasimėti, tai ta Veronika, an iškeikinės tėlį, an pasakė, man sako, aš laukiu piršlių, sako, bėgu vaišių nusipėlį. Nu, aš pasilikau vėjiną trubo, nu, ir man užėjai toks links mums, aš apsivilkau šį tavo patį tam gražiausių knėkį, kokį turiu, išbėgau į lauką su amėkiu, su šuneliu, vieni peivas prie upelį, nusipinę vainikėlį veiną, amikio uždėjau ant galvelis, tik mažylėlį, o antrą savo nusipinėjau. Įsipridau jau pėlį leizu, ir tik pamačiau, kokie aš dailį. Man plaukėlė raituos, akelis mėlinas, ir aš vėsliai, nu ką žin, ar aš tikra, ar tavo indinė mergelė tikra. Tik ta tanuosis man bišpėt dėdėje, ir tik aš te pamyslėjau, tik ta... Šunėlis, ką apsorskė, ką pradėjai luoti. Aš veisiu, per leipti lėjant toks strainus, aukšts, vyriškas. Jauns toks dailus, su šiaudiniu skribliu, buvo pažasti nešas lyčpieną. Pereitum tiltėlį, atsistuoj prie monis tepi sako, sveika pasakas karalatė. Sakau, aš nesu pasakas karalatė. Aš esu paprasti mergelį, audėjus Petronėlis mokinė, į nerekčiai dėteis iš monis. Nu, sako, aš nemaž nesičydėjau, aš žinau, kad tu esi Levanuoras, o dimtatis. Sakau, nu, ne. On sako... Aš per jauną tą. Man negal apie tokius dalykus nemyslyti, nekalbėti. Man sako, jauna, tad jauna, bet daika apkvietkėlį savo išmintingą, ir nori grobti man už rankas. Pasitrauk, sakau! Baik, sakau, grobsite, aš tamstis bijau. Man sako, nebijok, balonėlį, juk tu esi mano pasakas karalatė. O man žerdis pradėjai kapsų kultuvį, daužyteis. Jėsus, Marija, aš apie meilės dalykus nebaik supratėm neturėjau. Tik man pašok man socialis Paulins pamokyms.
Ansakė, vakali, nepasiliksiu vyriškų nikumet veinsunt veina. Neleiskis bučiaujama, neleiskis glomžuoma, neleiskis paretama. Leišys nebliks vainikelį, į ton veitą bus vaks. Ui. Vaks be tėvą, koruonį dievą. Aš atgavau drąsą ir sakau, ko man bijot? Man tik rodos nepadoru, kad tam jis suaugęs vyriškas ir su manim jauna mergikite apkeista šnekį. Va aš tam stisni vardą nežinau. Man vats yra duoms. O kad aš tai pamatiau, man sako, man širdis nutirpa ir aš pamišlyjau, ana niekam negal tekti, ana turbūt mona ir vėl grobu niš rankas. Pasitraukti, kad nesi grobstink! Net kaip grobstysis, pasakysiu, ane kirkušį, sudraskis tamsai kelnes, dar brauzdos paragaus. Man sako, balandėlį, nebijok, tu nebijok, sako, juk aš tave žadysiaus, tu man juk žadėjai. Aš sakau, ko nežadėjau? Aš nieko nežadėjau, aš nieko nežadėsiu. Ir kas toks tam įsteiši? Koks tam stos amats? Man sako, aš esu stalius. Sakau, tai tas Veronikas Aliuizus Kurmis. Sakė, aš ne pat esu stalius. Sako, aš ir esu Aliuizus Kurmis. Bet sako, tu vakalė, nesakyk Veronika, kad tu mani matė. Ir kad vedu čia kalbėjau, ana tave, ana tručiais naktę pasmauks. Sako, ana ir įsikabinusi mani, kad mano gėlsi gaidį, o aš prie nuos negrįžiu. Kaip, sakau, negrįžiu? Kaip, sakau, tamsi negrįžiu? Juk tamsi žadėjai. Veronik sakė, kada man pabučiavai. O dabar nuo to pabučiavė man ada apaks gal būti. Juk žadėjai. Tokį žadėjimą, sako tas kurmis, o ką Veronika bloga išėjusti, pati dorna, pati kalta. Tu man sakysi, vienintelį mano meilį, aš su tavim žanysiu. Aš sakau, pasakau, Veronika parėjai, man tai trobį bėga. Man tik sako man, bijok mano kerštą ir lauk mano meilis. Ir pasigruopis ton lečipėdą ir nubėga į pakalnį. Ой, ужасов, аз ка прибегал и дамус помочал тон Вероника, мон шурпуля перей пернул. Та Вероника балта стая здесь подвингусь, кветку примеркуся, пейтус, щелда и щелда, пейлю швейту виспек прилонга вейзис, бег прилонга вейзис. Но мон ужей топ спект елки со щемесли, поди не отяйся, то стал курмис. И как то корми, я очень обибован, спон посеродни, а то взбаюсь. Ага, помода галожинок, с ком бы оно посаките жоде? Свейк. Свейк.